Žiniuose matysite. Alytuje įamžinojo poilsio vietą išlydėtas Lietuvos nepriklausomybės akto signataras Vytautas Kolesnikovas. Pasaulinė gyvūnijos diena Alytaus kurortiečių parama asociacijai Keturkojo viltis. Visą laiką jų yra didelis kiekis, tiek kačių, tiek šunų, tad norisi padėti. Tautodailė šiuolaikinio fotografo akimis Alytaus kraštotyros muziejuje atidarytoje parodoje. Čia turi būti nestandartiškai tautodailė, ne rugių varpos, ne tai, kas grubiai pasakęs naftalinų dvelkiai, jinai turi iššaukti emocijas. Alytaus Dainavos futbolininkai pasiekė lygiąsias su lygos vidutiniokais. Labas vakaras, kviečiame žiūrėti pirmadienio Dzūkijos televizijos žinias. Šiandien Alytuje įamžinojo poilsio vietą išlydėtas Lietuvos nepriklausomybės akto signataras Vytautas Kolesnikovas. Atkūrus nepriklausomybę kovo 11-osios signataras, tapytojas Vytautas Kolesnikovas aktyviai darbavosi kultūros, švietimo ir mokslo srityse. Signataras apdovanotas Lietuvos nepriklausomybės medaliu ir Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino ordino karininko kryžiumi. Velionis palaidotas Vilniuje Antakalnio kapinėse. Signataras Vytautas Kolesnikovas mirė spalio pirmą dieną, eidamas 73-uosius metus. Kitos naujienos. Spalio 4-oji pasaulinė gyvūnijos diena ir gyvūnų globėjo Švento Pranciškaus Asyžiečio diena skirta pagerbti visus gyvūnus, padėkoti jiems už jų didžiulę svarbą žmonių gyvenime. Tačiau dėja ne visi gyvūnai turi mylinčius šeimininkus, kurie jais rūpinasi, tad beglobiai atsiduria prieglaudoje. Gyvūnus globojančioje įstaigoje Keturkojo viltis šiuo metu gyvena maždaug 200 šunų ir kačių, kuriais rūpinasi prieglaudo savanoriai. Prieglauda išsilaiko tik iš žmonių, aukojamų lėšų. Pasaulinė gyvūnų diena paremti gyvūnų globėjus ir jų globojamus Keturkojus pakvietė Alytaus kurorto seniūnaitijos seniūnaitė, veterinarijos gydytoja Justina Urbanavičienė. Spalio 4-ąją minimos pasaulinės gyvūnų dienos proga Alytaus kurorto seniūnaitijos seniūnaitė veterinarijos gydytoja Justina Urbanavičienė kurortiečius ir visus gyvūnų mylėtojus su savo augintiniais kvietė į akciją, kurios metu buvo renkamos lėšos beglobiams gyvūnams. Visų pirma, pati labai myliu gyvūnus, pati esu veterinarijos gydytoja ir kadangi esu seniūnaitė, tai tiesiog nusprendžiau suburt savo seniūnaitiją, paminėt šitą dieną, nes iš tikrųjų tie mūsų mažieji draugai yra labai mums visą laiką artimi, jie visą laiką mus pasitinka namuose, jie visą laiką mums suteikia tokį džiaugsmą, jeigu liūdna, jeigu linksma, visą laiką jie mus supa. Tai tiesiog tokia kilo idėja, kad kartu mums tiesiog susirinkti, pasibūt, pakalbėt, pabendraut, tiesiog gal kažkokius klausimus bendrus, apspręst gyvūnų, auginimo klausimais ir kartu, aišku, norim paremti asociaciją Keturkojo viltis. Tai va, būtent mūsų tokia ir iniciatyva kartu, nes tai yra pasaulinė gyvūnų diena, jų yra daug tenai, kurie neturi šeimininkų, tai tiesiog tokia mintis, kad tiesiog kartu ir parengt, kartu visiems pabūt. Pasak veterinarijos gydytojos Justinos Urbanavičienės, prieglaudoje gyvenantiems beglobiams gyvūnams reikia ne tik stogo virš galvos, bet ir kokybiško maisto priežiūros priemonių. Taip pat dažnai prireikia ir veterinaro paslaugų, tad kiekvienas aukotas euras yra labai svarbus. Kadangi, kaip ir minėjau, esu veterinarijos gydytoja, tai mes turim sutartį su savo klinika, aš tai tiesiog gydau, padedu, važiuoju, gelbėjom kartu su Eimantu, nemažai gyvūnų esam ir taip išgelbėję ir visą laiką jie kreipiasi, jeigu kažkas atsitinka, ne vieni mane, bet ir mano kolegas, bet man asociacija Keturkojo viltis yra labai artima. Piniginė auka jiems yra labai svarbi, nes yra tikrai labai daug sergančių gyvūnų, kuriems reikia padėti, tos veterinarinės paslaugos yra tikrai nepilnės. Ir aišku, darome akcijas, nuolaidas, kiek įmanoma, bet aišku, visą laiką jų yra didelis kiekis, tiek kačių, tiek šunų, tad norisi padėti. Aišku, kiti ir maistu, matau, remia ir atneša kokybiškesnio maisto, jau geresnio. Seniorų daug labai turi asociacija Keturkojo viltis, tai irgi taipogi pašaras reikalingas. Visokios taip, higieninės priemonės, erkių apsaugos, jiems visko reikia.
Paminėti pasaulinę gyvūnų dieną ir paremti gyvūnų globėjus, prieglauda Keturkojo Viltis su savo augintiniais susirinkusios Alytaus kurorto gyventojos teigė, jog joms jų augintiniai yra mylimi šeimos nariai, suteikiantys gyvenimui daugiau spalvų ir džiaugsmo. Taigi mes negalim neteiti, nes Justina mūsų krikštų mama. Kai buvo pandemija ir buvo labai baisu, tai norėjusi linksmiau gyventi. Ir tiesiog pagalvojau, kad reikia įsigyti šuniuką, tą, kuris būtų draugas pasivaikščiojimui, kad daugiau į mišką išeit. Ir per tris karalius Justina pasveikino su naujais metais ir sakau, gal tu ją išgirstum kažkur tokį lauke auginamą šunelį, tai aš mielai priglaušiau. Už valandos ir... Viskas, sako, tik atvežta kalytė į Keturkojo Viltį, ar kaip ten vadinasi, į globos namus ir tik vieną parą pabuvo. Ir labai atvežė ir iš karto jinai labai priėmė mūsų namus ir labai saugo, ir labai laiminga, ir labai patenkita, aš turiu labai gerą draugę. Mes esam seniorai jau ir mano vyras iš tikrųjų turi negalę, bet ir buvo labai liūdnas, ir kai šita gyvybinga šunytė atsirado mūsų namuose, ir nori, nenori, rytą aš vedžioju ilgai, o vakare jis trumpiau, jis turi kiekvieną dieną išeiti, ir tikrai sveikata pagerėjo, depresija praėjo. Iš tikrųjų, tai labai mylim savo gyvūnus, ir tiesiog yra šeimos narys, tikrai tiek Keturkojis, tiek vaikai man patys svarbiausi žmonės yra gyvenime. Nu ir tiesiog man labai tų beglobių gaila, tai mes su vyru daug metų jau skiriam 2% ir dar šiandien irgi atvykom pagelbėti, padėti tiesiog, nes tikrai pati bijau eiti į tą įstaigą, nes galvoju, kad parsivesiu visus. Tai va tiesiog per atstumą ir padedam augintiniam visiem linkiu sveikatos ten ir kad daugiau atsirastų, kad juos priglaustų kažkas. Kuo vardu jūsų augintinis? Mano augintinis vardu Keksas. Tad kuo jis ypatinga? Jisai ypatingas labai tuo, kad yra labai savarankiškas šuo. Vat pagavau, parodžiau, matot, visi šuniukai pririšti, o mano pats labai gerai žino, kaip elgtis. Aš jį paleisiu, jis šiaip labai mandagus ir labai geras. Labai myliu šitas šunį už tai, kad tai yra šuo, kuris niekada nemyli visų, myli kelis arba vieną. Bet meilė yra tikrai labai didelė, dėmesys ir ant tiek šuo sugeba, jeigu jau augini nuo mažens susitapatinti su žmogum, kad supranta daug ką iš pusės žodžio, iš žvilgsnio ir tokį turi tikrą draugą. Kadangi mes gyvūnus labai mylime, tai ir laikome ir atėjame paremti Keturkojo Viltis asociacijos. Nu, tokia nedidelė parama prisidėti ir kviečiame visus tai padaryti, juk mes namuose laikom gyvūnus, juos lepinam, o yra kur ir trūksta ir to dėmesio, ir maistuko, ir viską labai suprantame. Ypač pagarba tiem, kas juos prižiūri. Ir linkiu visiems šuniukam tokių gerų šeimininkų susirasti, kaip ir mes čia esam susirinkę. Akcijos metu surinktos dovanos ir piniginės lėšos bus perduotos gyvūnų prieglaudai Keturkojo Viltis. Šiuo metu čia globojama maždaug 200 šunų ir kačių, kuriais rūpinasi prieglaudo savanoriai. Benamius Keturkojus globojanti įstaiga išsilaiko tik iš geros valios žmonių saukotų lėšų. Rūta Kašėtienė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Lietuvos tautodailininkų sąjungos Dzūkijos skyrius pristato parodą Tautodailė šiuolaikinio fotografo akimis. Paroda eksponuojama Alytaus kraštotyros muziejuje. Kitu žvilgsniu pažvelgti į liaudies meną kviečia Alytaus kraštotyros muziejuje atidaryta paroda Tautodailė šiuolaikinio fotografo akimis. Norėjosi parodyti tautodailę kitaip moderniu kampu, sako parodos organizatorės. Tikslas yra pristatyti tautodailę, tai yra jos meistrų kūrinius šiuolaikiškai. Yra įtarimų ir pakankamai įrodymų, kad tautodailė anksčiau buvusi tokia svarbi žmonių gyvenime, būtent jų būtyje, traukiasi į nišas. Tai yra arba į parodų salę, arba
į Mugių teritoriją, kur tautodailė jau yra tokia, nu, sakykime, ant kičo ribos balansuoja. Norėjosi paimti tuos gražius menininkų darbus ir juos parodyti truputėlį netradiciškai, nešiuolaikiškai, atkreipti dėmesį, kažką iššaukti pamąstymą. Tai yra kaip ir jauno žmogaus žvilgsnis į mūsų tradiciją, tai jauno žmogaus ieškojimai, jauno žmogaus iškeltos problemos per fotografiją, per jo tą žvilgsnį, vat, paroda tokia vat, pagrindinėje nuotraukai parimta žodis matymas. Tai yra matymas iš tikrųjų fotografų, matymas pačios Modestos, yra mano matymas. Mano matymas tuo pačiu per tą mūsų bendruomenės, kuriai svarbu ta mūsų kultūra, tradicinė kultūra, tie išjausti matymo tos potekstės, ar ne, tie tos problemos iškeltos. Parodoje eksponuojama 15 fotografijos meną Kauno taikomosios dailės mokyklos filiale Lietuje studijuojančių mokinių darbai. Norėjosi parodyti, kad tai, kas yra pas mus buityje, neatsiejama, iš tikrųjų turi gilę šaknis, turi prasmę, yra estetiška, gražu ir netgi modernu, ką jūs pamatytumėte kai kuriuose fotografijose. Todėl buvo pasitelkti ne profesionalūs fotografai, o studentai fotografijos specialybės ir šią parodą planuojama po pristatymo Alytaus kraštotyros muziejuje pavežioti, jeigu leis sąlygos, po Alytaus gimnazijas dar. Reiškia, arčiau to žmogaus, kuriam šita paroda yra skirta. Keldama tikslą sukurti tokią fotografijų seriją, aš labai paprastai tą užduotį paaiškinau, kad čia turi būti nestandartiškai tautodėlė, ne rugių varpos, nu, ne tai, kas grubiai pasakęs naftalinų dvelkė, jinai turi iššaukti emocijas ir atrodyti, kad jaunam žmogui jinai tinkama, tai kai kurie nešioti, dėvėti, naudoti tautodėlės kūriniai. Ir atrodė, kad lyg paprasta užduotis, bet pasirodė sudėtinga ir dėl laiko trūkumo, ir dėl gal tokio, kaip sakyti, noro išeiti iš ribų. Ir aš jau buvau bepradedanti galvoti, kad na, parodą teks atidėti pačią idėjos realizavimą kitiems metams. Bet į pagalbą man atėjo taip pat fotografijos absolventė, dailininkė Gintarė Markevičienė, kuri pasitelkė vaizduotę, pasitelkė papildomas detales. Dailininkė, taip pat fotografijos kurso absolventė Gintarė Markevičienė, fotografijas papildė įterpdama emociją apibūdinantį žodį bei naujų Dzūkijos tautodailininkų asociacijos logotipu. Šitos parodos tokia kaip ir struktūra būtų tokia fotografinio, tokio perteikimo. Tai būtų fotografo nuotrauka, tai yra būtent to naujo tautodailės skyriaus logotipo kaip ir tokia reklama, su kurio tapsime nešamas tas naujo požiūrio toksai kaip ir iššūkis, ar ne, ta tokia ieškot sąsajų su šiuolaikiniu žmogum, ta toks ir logotipas atsinaujinantis, toks lengvas, kaip šiaudelis, žaismingas, toks judantis, ir to pačiu vėlgi ištransliuoti tą mintį, kokią transliuoja tas tautodalės darbas. Ir gavosi tokia sprendimas toksai, kad 40 nuotraukų, kaip ir 40 temų. Ta tema atsiranda per vieną žodelį, kuris kaip maža tokia tamsioji, gilioji praeity, tarsi visatoj, šviesoji kažkokioji, tai kaip žvaigždelė, tokias išneša tam tikrą mintį, kaip tarkim noriu, įdomu, išskirtinis, pasipuošęs, polisis, saugu, sielai. Tai tie žodžiai raktiniai, kurie kiekviena nuotrauka atrakina, ir tokie kviečia pokalbį diskusijai, vat, ką galima, kaip tas ryšys galima užmėgsti su jaunu žmogum, su dabartimi, kokios yra problemas, kaip tas problemas galima būtų keisti. Iš tikrųjų, čia yra tokių 40 tokių temų. Tai fotografijų paroda apie tautodailę, kurioje užfiksuoti šiuolaikiniai momentai tradicinėme mene, sako dailininkė. Ėmėm tikrai iš tikrųjų kaip ir paprastus tuos tautodėlės dirbinius, kaip juosta, margutis, jonas, krepšelis, pintinė, kaip sakyt, užrašų knygutė, papuošalas, apyrankė, asotėlis. Tai yra paprasti daiktai, kuriuos matom kiekvieną dieną, kaip ir jie žinome, kuriuos galima dėti. Užduotis buvo rasti jiem tam tikrą fotografijos būdu, kitokią kompoziciją, tam tikrą žiūrėjimo rakursą. Tai, pavyzdžiui, vat, kaip ir atsirado tokia nuotrauka skonis, tai yra, kai juostos yra pateikiamos stiklainiuose, tai yra kaip galimybė, tarsi verta jas išsaugoti, geras skonis tada, kai tu
užsidedi, užsiriši juostą, kai tu ją saugai, tu perimi tradiciją, kai tu ją užkonservuoji, kai tu ją grožiesi ir tai yra geras skonis ją žiūrėti, ją vertinti. Tai yra toksai kaip ir skonis turėti, bet ir skonis iš tikrųjų eiti tuo keliu. Nu tokia vat, ta žodis diktuoja tokia plačia diskusija. Vėlgi, polisis ar ne, tokiam senam krepšelį guli mūsų šiuolaikiniai telefonai. Tai yra galimybė sustoti, ar ne, vat, per tą nuvykti kaimą, sustoti, padėti telefoną. Tas daiktas vėlgi jisai gali būti naudojamas, ar ne, ne tik, kad filosofinė prasme sustoti, palsėti, bet tuo pačiu mes galime iš tikrųjų lygiai tą patį šiuolaikišką daiktą, visiškai šiuolaikišką, ar ne, ten tiesiog jį įdėti tą tokį senovišką daiktą. Ir vėlgi, ta prasme, tai yra nugalėti, yra tikslas, ar ne, yra stipru, yra žodžiai noriu, yra žodžiai tau, tai vėlgi žodis noriu. Tai yra arba stipru, tai yra kalviškas saulutė, yra apnuogintų kūnų laiko jaunuolis, raumeningas su tatiruotėm, ar ne, bet jisai siūlo, ar ne, jis laiko, jisai nesigėdina to tautodlis dirbinio, jisai nešasi namus, jisai toksai kaip ikona, ar ne, tokį laiko stipriai ranko, vat, aš turi laiko rankui. Tai daug tokių temelių iš tikrųjų, kur galima pasižiūrėti. Parodą tautodailė šiuolaikinio fotografo akimis Alytaus kraštotyros muziejuje aplankyti bus galima iki spalio mėnesio pabaigos. Dabar žiniuose informacija apie kriminalinius įvykius. Spalio pirmąją dieną apie 6 valandą Alytuje Jurgiškių gatvėje ant pėsčiųjų tako rastas sužalotas vyras, netoli vyriškio rastas paspirtukas. Dėl patirtų sužalojimų asmuo paguldytas į Alytaus ligoninės reanimacijos skyrių. Traumos aplinkybės nustatinėjamos. Spalio antrąją dieną apie 14 valandą gautas vyro pareiškimas, kad atvykęs į Alytaus rajone Kaniukų kaime sodų bendrijoje esantį sklypą, rado išdaužtą sodo namelio langą. Iš namelio pavogtas moteriškas dviratis, nuostolis 200 eurų. Spalio antrąją dieną apie 15 valandą Alytuje Kauno gatvėje prie parduotuvės nepažįstamas asmuo iš vyro pavogė piniginę su joje buvusi 600 eurų. Spalio 3 dieną Alytaus apskrities vyriausiame policijos komisariate gautas vyro pareiškimas, kad Alytuje pramonės gatvėje automobilių saugojimo aikštelėje jį sumušė iš matymo pažįstamas asmuo. Įvykis tiriamas. Vakar po pietų automobilis Opel Alytuje partrenkė mergaitę. Nelaimė atsitiko Gardino gatvėje. Pirminiais duomenimis mergaitė kartu su šuniuku bėgti per gatvę sumanė tuo metu, kai Gardino gatvė važiavo du automobiliai. Vienas išvengė susidūrimo, o antrasis mergaitę partrenkė. Po smūgio vaikas atsitrenkė į transporto priemonės stiklą. Nukentėjusioji išvežta į Alytaus apskrities Stasio Kudirkos ligoninę. Eismo nelaimė įvyko nepėsčiųjų perėjoje. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Alytaus Dainavos futbolininkai šeštadienį namų aikštėje sužaidė lygos 31-ojo turo rungtynes. Prieš lygos vidutiniokus Kauno rajono Hegelman Litauen klubą kovoja litiškiai pasiekė lygiasias. Išsamiau apie mačo eigą praneša Marius Šagunevičius. Į Optibetą lygą sugrįžusi Alytaus Dainava kovoja dėl išlikimo pasižymėjo dar vienu pozityviu rezultatu. 31-ojo turo akistatoje savo sirgalių akivaizdoje dainaviečiai likvidavo įvarčio deficitą, bei sužaidė taikiai 1-1 su penktoje vietoje žengiančiu Kauno rajono Hegelman Litauen klubu. Andrius Kerlos Kareunas sėkmingiau pradėjo rungtynes ir jau 11-ąją minutę įsiveržė į priekį. Japonas Jukijoši Karašima meistriškai išpylė baudos smūgį ir džiaugiasi jau 9-ojo įvarčių šiemet. Tiesa, Kauno rajono klubas ilgai pranašumu nesidžiaugė. 24-ąją minutę Joshua Silva baudos aikštelėje galvą numetė kamuolį link Saido Hamuličiaus, kuris taikliai mušė iš artimos distancijos. Tai buvo jau 13-asis krašto saugo įvartis šiemet. Saidas Hamuličius vėl susilygino su rezultatyviausiu čempionato žaidėju Nauriu Petkevičiumi. Antroje mačo pusėje atkarpomis iniciatyva priklausė tiek vienai, tiek kitai komandai. Tačiau pavojingiau atakavo Hegelman Litauen futbolininkai. Du Viliaus Armanavičiaus smūgiai buvo išties pavojingi, o Alekso Neguevos bandymą neutralizavo Martynas Matijoška. Rungtynės baigėsi taikiai, 1-1. Džiugina tai, kad sugebėjom įsikovoti vieną tašką į taupyklę, kaip minėjot. Aišku, rungtynės labai tokios kovingos, tai jau matėsi per apšilimą, kad jos tokios bus, nes
aikštėje, sakykime, daug neleido irgi žaisti kažkokį tai gražų futbolą, daug kovos vėlgi buvo, sakykime, tai dėsningas, aš manau, rezultatas, nes ir mes turėjom progų, ir jie turėjo būti, gal galėjo ir baigtis 3-3 ar 4-4, bet baigėsi taip, kaip baigėsi. Aš manau, mes patenkinti, vis tiek vienas taškas nėra blogai, niekam nėra priekaištų, vyrai kovėsi, kiek galėjo, šiai dienai padėjo. 27 taškus turintis Dzūkai, 2 taškais lenkia 9 pozicijoje įsitaisiusią Gargždų Bangą. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Tiek naujienų, ačiū, kad žiūrėjote, gero vakaro. Šią savaitę Lietuvos orus lems virš rytų Europos esantis aukšto atmosferos slėgio laukas. Mūsų šalyje bus sausi, gana saulėti, vidutiniškai šilti, bet vėjuoti orai. Antradienį lietus mažai tikėtinas, pūs stiprokas pietryčių vėjas. Dieną vėjo gūsiai vietomis pasieks 15-16 metrų per sekundę. Artimiausią naktį Alytuje ir Kaune bus 10, Vilniuje 9, Klaipėdoje 12 laipsnių šilumos. Antradienio dieną Alytuje ir Vilniuje oras sušils iki 15, Kaune ir Klaipėdoje iki 17 laipsnių šilumos.